Sveiki visi, dar vienas epizodas, kaip žaidžiu Amnesiją, antrasis, ir žaisiu vėl custom mapą, custom story, dabar troll story. Nu, aš tikus labiau mėgstu mapas, bet kiek girdėjau, troll story yra baisus iš tikrųjų mapas, nors pavadinimas troll story, bet kažkodėl baisus, tai bandome pažaisti. Jo, čia, you just woke up, tai čia visada kažkaip... O, load game, bet pas mane pati pradžia, ir žodžiu, kaip ir visose mapuose atsirandi kažkokiam čia kambaryje atsikeli, nu, neįdomu net, neskaitau, viską pamatysim. Nu, kas čia per garsai, neprikolinkit, eik tu su manim čia prikolinat, bezda po vandeniu kažkas ten. Nebezdėk po vandeniu, blemba. Eik tu, kai raktas diduma. Bet... ką tas raktas primena? Turbūt nieko, imu jį ir... O, čiit! Ko nori, eik čia! Blemba iš karto! Kur aš eit? Šiaip, o, radau. O, dar, fuck. Shit. Nu, atsiknisi. Ne, shit, gražus tu visai. Ir sustringais. Ne, eik, ne, ką aš tau padariau, blemba, nieko. Ir užmušiau. You have to carry on, boys. We have all together, carry on, every day, yeah, yeah, I agree. Na, vėl, tai kaip čia, nesuprantu, nu ir gerai, paimu aš jį, va, eik tu iš čia. Bet tu tokioj pozui guli, kad ta, kaip savo gyvenimo kokį šaltinį apsiemęs šitą sušiktą dėžę. Ir kaip man ją dabar atidaryt, kaip tu galvoji? Nu. Kas per klausimai? O, atidariau šitą. Įdomiai. Tikiuosi čia dabar... Aišku, kad išlys kokia nesąmonė. Žinai, tu labai stiprus vyras atrodai. Bet, karočia, man tavęs nereikia. Einu į kambarį. Loadina. Tikiuosi, blemba. Šoks iš karto jaučiu kas nors. Reikia... Sveikata. Kas greičiau surinks, ar aš, turbūt aš surinksiu greičiau, manau. Viską renkam. Su pianinu groja tikri inteligentai, nori tu to ar nenori. Nebe groja, grokit, gal aš čia renku. Nepataikau į tas dėžutes. Viską surinksiu, žinokit, aš tokius dalykus renku ir renku, niekur nepaslėpsiu to manęs. Na? Na? O, sveikas, pavargai seni, matau, kad pavargai. Aš irgi pavargau, bet žinok, nėra ką daryti. Ach tu na. Ach tu nafik. Stalas nuvirto. Nu, ką, gaidi galvoja, aš čia išsigandau tavęs? Čia net ne, aš išsigandau. Lemba. Au, dabar viską čia. Fuck, kodėl tie jumpscare'ai taip... Užo! Tu debilas šitavęs. Šiaip aš net neišsigandau. Blamba, visada kojas nutirpsta, kad ten griūnu, tai nieko. Bet kojas, kai nutirpsta, tai užnisa. Iš tikrųjų, va, bet čia Mozart... Oik tu šiai! Mozart'e, kas tavo veidai?
Mocarte. O čia Mocarto sūnus. Biški jaunesnis atrodo. Gražuolis Mocartas prie raudonų žvakių. Žinok, Mocartai, turiu eiti. Man atrodo kitą kartą. Ai, va, kas ten grojo pianinu. O, šūdė. Man užnisa, kad čia žiauriai gazdina visuose pusėse. O, keista, neišgazdino. Raktas. What the fuck? Kiek čia jumpscare gali būti? Oh shit! Fuck! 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 Šknisu, pažiūrėk ten kiekvieno, kam? Aš dar jums atsikeršysiu, jūs niekšai! Dabar bent jau žinosiu. Bet nežinau, aš kur bėg, labai tamsu. Reikia pasididinti truputį šviesą. Gerai, dabar geriau. Na. Fuck. O žiūrėk, duris. Ai, žinau kur, man dabar reikia pasiimti tą raktą, ar aš jau turiu, jo, turiu kažkiek raktų. Ir, ar, ne, dar grįšiu į tą kamarį, man atrodo, kažką ten palikau. O kur šviesa mano? Ai, va. Išjung šviesą, įjung šviesą, išjung šviesą, įjung šviesą. Uik, tu na, kokio didumo. Jei, kodėl jūs nogi? Aš nenoriu, kad jūs būtumėt nogi. O. What the fuck? Dar padaryk, dar. Dar, pakartok. Vakar. O, maladėts. Kažkoks nejudrus tu šiandien, žmogau. Gerai, jau nebėra jau čia tušė. Einame toliau. Blemba, šiurpa mane. Krato šiurpas. O kam aš tuos raktus reku, jeigu aš eidu pro duris? Fu! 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 A, fuck! Kas čia? Asi... Ne, aš nebėjau, viskas gerai yra. Suprantat, kad čia tik tais... Čia iliuzija, nu čia tik žaidimas. Viskas, daugiau nieko. Bet garsiai rėkė ją, vat ušnės. O, sveikas! Ką čia darai? Kodėl tu šarvų pusėne? Pjuklas ten rankoje, su ką su juo darai? Plaukų šukuojas? Ai, ne, pas tave plaukų, ne. Ai, tai netrukdo, aš tau šukokis tu savo pleiskanas. Tikiuosi, man niekas... O, lempa. Žinok, aš suprantu, kad tu negali jau su mūsų valdyti, bet nereikia prie manęs čia visko daryti, žinai. Prie kitų ten niekas nesiaiškia. Ai, čia ta tu nori, kad aš padaryčiau, ne? Ir kas... Wow. Ar jūs matot? Aš tai matau. Man atrodo, kad matau. Duris? Mėly žiūrovai, einam. Gerai, jūs pasakėt, kad einam, aš einu. Paspaudžiau pelės mygtuką ir keliaujame toliau. O, kaip lengvai atsidarė. O, blam, iškart duris. Va. Ne, linksma, iš tikrųjų, adrenalinas sukėlęs. Daug negalima tokių žaidimų žaist, bet va, retkarčiais. Antras video, tik tais, aš amnezijos nežaidžiu, kai nefilmuoju. Bet... O, kokia minkšta kėdė. Dek, pragare! Ai, ne, dega laužas. Ne pragaras tai yra. Seksi čikita! Aha, čia kažkoks gerai miega naktim matau. Su tokiom panelėm, su akmenėjusiam. Aš nesprantu, negali normaliai būtina kažkokią skulptūrą su akmenėjusia pasistatyti. Tau ne šalta su jame got, ne? O! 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 Einam su manim, parodysiu istoriją.
Be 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 Na, ai, čia Mozartas. Nu, Mozartai. Žiūrėk, pagrosiu dabar visiems su pianinu. Mozartai, padėsiu tave į saugią vietą. Ankeri, gali mane padėti atgal ant stalo? Na, gerai, padėsiu, bet ar tu man pažadėsi? Ką pažadėsiu? Ar pažadėsi, kad subscribinsime? Nu, jeigu turėčiau rankas, va, ir dar kojas, ir dar kompą, ha, būtinai, va, bet tai, Ankeris tau dėkoja, kad tu parodėj man, kur yra ta barrel, kurią dabar tu čiulpi, na, visada Ankeri, kai manęs tau reikia, visada, kai manęs tau reikia, prašyk, aš tau padėsiu. Gerai, dėkui. Čia spalva keičiasi tik tais. Kokia tai nesąmonė. Kas čia vyksta vapšė? Žinokit, aš vienas tai neįsiu, tu eisi pirmas. Šituose nieko nėra? Ne, nieko, palibom. Nu, apatinį tai reikia patikrint. Apatinį visada patikrinam. O, žiūrėk, koks draugas. Kodėl jis taip šypsu? Bemba, tu žinok, sunkus. Netgi dabar... O, vakarienė. Galiu prisijungti? Ko tu žiūri į mane? Ja. Kažkaip net truputį, taip nejaukiai jaučiuosi, bet... Kodėl jūs, a, kaip skaniai valgot, koks čia vaflis didelis jūsų lėkštėj, čia nesiautikit, prašau, du žmonės, nu, vėliau čia ateitė, nu, užsidaro pačiu, nu, kas čia, manęs nelabai priimat, jūs čia žiūri svečiai, ką, man dabar koja pasim, a, nu, kaip tau patiks, jeigu tau taip durys užsidarnės, o, tau, prie galvos, žinok, prilipo kita galva, tai... O kas tau... Ai, gal geriau aš nežiūrėsiu jūs, bet... Bet šitos durys... Tu! Atidarysi! Pirmas! Net kit išlys koks nors... Ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ai... O, Mozartai! Ką tu čia darai? Grok pianinu! Nu, arba dudelė, va! Žinok, dudelė aš... Na, ir ką, kas iš to, Mozartai? Tu tiesiog žiūri ir viskas. Kur tavo pianinas, kur tavo vaikai? Ne, gal aš eisiu iš čia greitų metų. Gerai, einu iš čia, atsiušnysiu, rimtai. Truputį baiso koka. Na, zdarovka, tu. Nieko, aš irgi. Va, einu, dabar žiūriu, kas čia guli per storas, per pus dar perpjauktas, malonu. O tu ką, irgi nieko, aš irgi nieko. O, pasibaigė turbūt. Na, pasipilsim daugiau. Pasipiliau. Zdarova. Gražus takelis, aš irgi taip pirmą kartą maniau. Negalima gi taip daryti. Tu supranti, jeigu aš, pavyzdžiui, tai... Va tau taip malonu būtų, jeigu aš taip padaryčiau. Nemanau. Žinai kodėl? Ne, nežinai. Žinai kodėl nežinai? Ne, nežinai kodėl nežinai. Nu... O kaip greit bėgo? Tiesiog... Tysonas... Nu, nesvarbu, kad jisai ten boksininkas, bet... Vis tiek, nu, tipo... Nu, bėgio tai visis... Nu, tipo, kažkas tokio. Jei, kaip greitai lipu laiptais! Kažkur nukritau. Ar dar nekrentu? Kur aš? The fuck is going on, boys?
Čia kaip reiks dabar kas... Kas šiaip ir nesąmonė buvo? Ką? Ko tu dar nori iš manęs? Nu... Dar ne... Nu... Dar ne... Nu... Žmogau, davai paleisk mane, aš tiesiog... Ai, čia šviesos tru... Va, aha. Jakauja. Baigiau? Baigiau. Galit išjungti tą muziką, gal aš su žmonėm kalbu? Ar gali išjungti tą muziką? Pagaliau, ačiū. Ah. Taigi, žiūrovai, labai atsiprašau, kad daug reikiau, bet mane tokie siaubo žaidimai veda truputį iš proto, bet, ai, linksma, jolo, suprantat, gerai. Ačiū uždėmesi, iki kito karto.